Šiandien visame pasaulyje minima žinomumo apie perdozavimą diena. Mano liemenėje yra ženkliukas, simbolizuojantis šią dieną ir šią problemą. Ir ji yra labai susijusi su šalių narkotikų politika. Lietuvoje mirtis nuo perdozavimo ir pati priklausomybė, ypač nuo opioidinių narkotikų, išlieka didelė problema. O mūsų įstatymai ir mūsų politika yra nukreipta į žmonių susidūrusių su priklausomybės lyga persekiojimą, baudimą ir kriminalizavimą. Tai reiškia, mes esame sukūrę politiką, kuri nepadeda šiems žmonėms ir jų šeimoms, tačiau vadina juos nusikalteliais ir kūrė stigmą susijusią su pačia problema. Būtent todėl labai gerai suvokdama priklausomybės problemą, labai suvokdama gerai šitą visą klausimą iš visų pusių, aš siekiu keisti narkotikų politiką iš bausmės, iš žmonių persekiojimo, iš jų gėdinimo, iš jų baimės kreiptis pagalbos į pačią politiką, kuris skatintų žmonės kreiptis tos pagalbos. Tai yra ir daugiau paslaugų, ir nustojimo juos persekioti, kriminalizuoti, ir lipdyti tą blogų žmonių etiketę. Nes būtent ši etiketė ir šis visuomenės požiūris, prie kurio prisideda būtent tokie įstatymai, sukuria delsimą. Žmonės bijo kreiptis pagalbos, žmonėms yra gėda kreiptis pagalbos, ir dėl to, kad jie jos nesikreipia, įvyksta dažnai ir šios mirtys, kurių būtų galima išvengti. Atsakant į ne visai taktiškus komentarus, aš pati dirbu 10 metų narkotikų politikos klausimais tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje. Aš dirbu su priklausomų žmonių bendruomenėmis ir Lietuvoje, ir kitose šalyse. Todėl turiu labai didelę patirtį ir tikrai esu mačiusi viską, kas susijęs su priklausomybė iš labai labai arti. Mirtis nuo perdozavimo mane taip pat palietė labai asmeniškai. Aš esu netekusi savo artimų draugų, bičiulių ir kolegų. Politika nuo bausmės prie pagalbos tikimės jau pakeisti šį rudenį. Tačiau praktinėme lygmenyje gali prisidėti ir tu. Tai pirmiausia, nestigmatizuoti ir nedemonizuoti tų žmonių, kurie yra priklausomi, ir suprasti, kad šiems žmonėms ir jų šeimoms tikrai reikia pagalbos, o ne gėdinimo ir stigmos. Antra, tu gali kreipti šios žmonės į priklausomybės lygų centrą, konsultuoti su specialistais ir ieškoti jiems tinkamo gydymo būdo. Ir trečia, tu gali žinoti perdozavimo simptomus ir kišenėje turėti naloksono, tai yra 1 eurą kainuojanti ampulė, kuri gelbsti gyvybę.